Taigi video apie tai, kokios saulės energijos pagaminimas praėjusio mėnesio, kokie suvartojimai. Tai žadu šitame video ir aptarti apie tai. Taip pat parodysiu, ką planuoju padaryti su savo boileriu, tai yra vandens pašildymui, kokios mintis kilo pabandyti sutaupyti dar šiek tiek tos energijos. Kaip žinote visi, kad balandžio 1 dieną visiems nurašė, tie, kurie kaupia saulės energijos, nurašė sukauptą energiją. Pas mane gavosi galbūt kažkur tai netoli 1000 kW. Tad reikia pradėti galvoti, kaip kuo daugiau sutaupyti, kad vėl atėjus tokiai pačiai žiemai šaltai, kad būtų galimybė panaudoti tą sukauptą energiją. Nes iš vien baterijom iš tikrųjų neįmanoma išsilaikyti, kad ir kiek jūs ten turėtumėte to power banką, kaip sakant, pas mane, kad ir yra beveik 20 kW, tai mano manimu jo pilnai nepakanka, kad palaikyti šildymo sistemą su šilumos siurbliu. Minimum, aš galvoju, turėtų būti apipiklis, dėl to, kad galėtumėt saugiai naudotis ir kad galėtų jums elektrinę pasigaminti. Nes, kaip žinote, kad baterija kuo ilgiau tarnautų, ją reikia dakrauti iki 100%, rekomenduojama iki 80% ir ją iškrauti rekomenduojama iki 40%, kad būtų tas tarpas, kaip sakant, kad baterija neatliktų pilnų labai didelių ciklų iškrovimo ir pakrovimo. Tada jūsų baterija gyvens gal ir 10 metų, gal ir daugiau. Tad prie ko dar šitas video bus, tai parodysiu, kaip ir sakiau, kad ką planuoju daryti su savo boileriu. Ir aptarsime, kiek iš tikrųjų mano saulės elektrinė pagamino. Tai yra šita ir šita. Ir pasižiūrėsime, kiek teko pasiimti atgal iš elektrinės, ir nes kovo mėnesį tai jau stengiausi maksimaliai išnaudoti. Taigi pradedame naują, kaip sakant, sezoną. Šiandien balandžio 1 nurašė visus elektros sukauptus kilovatus. Taigi jungiu savo baterijas tam, kad pradėti šiek tiek taupyti elektrą. Tai yra 2661 kW iš baterijos. Tai per mėnesį visai nedaug, 4 kW iš baterijos tą paėmiau. Dėl to, kad visai nejungiau. Taigi jungsiu savo akumuliatorius. Kol kas dar nepajungiau. Vartojimas nieko nėra. 68 W. Šaldytuvas yra pajungtas ir tiek. Tai pajungsiu. Tai pas mane stovi toksai perjunginėjas. Jeigu elektra dingtų, tai automatiškai pas mane persijungia į baterijas. Tokią turiu automačiuką. Tai pas mane yra padaryta taip. Jeigu aš noriu, kad dirbtų namas, tam tikrą fazę, vieną fazę dirbtų iš baterijos, tai aš atjungiu nuo ESO ir girdisi toksai persijungiamas, jeigu išgirsit. Persijungia. Kaip matote, persijungia automatiškai. Dabar einam pažiūrėsim, kiek namas vartoja. Kol kas nieko nevartoja, 16 W. Nes nieko paprasčiausiai nėra jungta dar. Rytas, nei televizorius, šaldytuvas, gal dar kas nors. 130, 60 W. Tiek. Galima užfiksuoti, kiek iš viso šitas aparatas nuo pradžios, tai 1,9,474 kW. Galėsim palyginti per mėnesį kiek. Ir taip pat šitas dar vienas inverteris, kurį yra pakabinti 5 kW ir kiek. Tai irgi tuo pačiu užfiksuosime, kiek per mėnesį. 16 162 kW iš viso yra uždirbama. Na, kaip matote, dar vienas elektromobilis. Čia hybridas, su kuriuo beveik važinėjau 7 metus.
daviau dabar dukrai važinėtis. Tai atvažiavo šventėms ir kaip matote, ir tai pasijungius iš saulės ir saulutė visai va išlindo, kad ir šiandien ir penktadienis, bet visai neblogai. Automobilis, galiu pasakyti, labai gerai atitarnavo, aš labai daug važinėjau su juo. Jeigu tai pasižiūrėti, tai jau yra 194 tūkstančiai kilometrų. Tai aš nusipirkau buvo 70 tūkstančių kilometrų. Tai jau taip normaliai atvažinėjau. Dabar duodu dukrai, važinėjasi, kol nusipirk savo automobilį. Turiu ir Koną, kuri man labai gerai tenkina. Tai vat dėl ko yra tas vadinamas prioritetas elektromobiliai. Dabar pasižiūrėjęs su dizelio kainomis, tai man atrodo labai daug kas paskaičiuoja, ar verta važiuoti su automobiliu ar neverta. Saulutė šviečia, 2 kW 90 W, man atrodo yra televizorius jungtas ir boileris. Vandens šildymas yra per baterijas dabar eina. Baterijų įtampos tokios, tai yra 6,9, 6,8. Ką dabar jeigu pasižiūrėti, ką tokias saulutės gamina. Na, tai va kilovatas beveik eina. Naudoja 2,200 kW kilovatvalandžių naudoja šiuo metu iš baterijų ir, kaip sakant, kilovatą iš saulės ima ir kilovatą iš baterijų. Taigi noriu pasidalinti savo sukauptą ir sugeneruotą energiją. Savo saulės elektrinės pas mane yra apie 14 kW nepilnai. Tai per kovo mėnesį aš pateikiau į tinklą 1069 kW, šiaip pagal igničio duomenis. Sunaudoju 979 kW ir šiuo metu sukauptos energijos turiu 87 kW. Tai čia, kas buvo pas mane prigaminta per balandžio 1-2 dienas. Vakar šiaip tai neblogai prigamino, jeigu pasižiūrėti. Tai balandžio 1 dieną 83 kW pateikta į tinklą buvo ir per balandžio 2 dieną pateikta į tinklą 68 kW ir viso jau yra sukaupta 87 kW per 2 dienas. Šiandien yra balandžio 3 diena, kaip filmuoju šitą video. Tai po kol kas kaupiam, stengiuosi savo baterijas dabar išnaudoti ir pereisime dabar prie kiek šilumos siurblys sunaudojo. Taigi šilumos siurblys kovo mėnesį. Buvo, kaip sakant, jau nebe labai šalta, bet vis tiek buvom įjungę maksimaliai, dėl to, kad elektros buvo pakankamai. Tai, kaip matote, kovo mėnesį sunaudota 698 kW buvo sunaudota grinai šilumos siurbliui. Vasario mėnesį, kaip matote, 873. Tai galim pasakyti pakankamai nedaug, kai toks mėnuo, bet, sakau, buvau atsukęs, kaip sakant, iki 41 laipsnio, tai pilnai pakako, net per šilta buvo ir miegoti, tai net kartais primažindavau prieš naktį einant miegoti, būnant pas uošvienę, kad nebūtų per karšta, nes iš tikrųjų temperatūra labai gerai palaikė. Tai balandžio mėnesį dar šiek tiek šildome, dabar esam pajungę, diena yra gana šilta, tai išjungiu siurblį, o kokią 4-5 valandą įjungiam siurblį ir automatiškai prišyla ir pakankamai užtenka tos šilumos. Tai va tokios būtų sąnaudos ir galim pasikartoti, tai sausio mėnesį, kaip matote, buvo 940 kW, o vasario mėnesį 873 kW ir kovo mėnesį 698 kW. Tai va tokios būtų sąnaudos grinai šilumos siurblio oras vanduo, apie kurį jau buvau rodęs video, nuoroda atsiras viršuj, kažkiek tai apie jį apšnekėta yra ir sąnaudos taip pat pasikartoja.
Prie to pačio taupimo bandysiu parodyti video, jisai susidarys per kokius 2-3 mėnesius. Tai yra pabandysiu pakaupti, ta prasme pasižiūrėti, kiek energijos suvartoja boileris. Čia pas mane yra 80 litrų dražaca. Esu nustatęs, jeigu matosi, 60 laipsnių. Ta prasme, jisai pašildo iki 60 laipsnių. Kaip tik tai pastačiau šiandien matuoklę. Pabandysiu mėnesį panaudoti, pasižiūrėti, kiek energijos suvartoja. Kaip sakant, bus pastoviai pajungtas, perstatytas į pastovų, tik tai, kaip sakant, atviestą, automatiškai įsijungia, tai yra vartojimas. Namuose, kaip ir sakiau, gyvena vienas senas žmogus ir kartais mes apsilankome, tai kartais pabūname ir taip toliau, tai pasinaudoja tas vanduo ir plovimui, ir prausimuisi. Tai pabandysim pasižiūrėti, kiek iš tikrųjų energijos suvartoja boileris. Čia yra 2 kW. Ir po to pajungsiu tokį vadinamą reguliatorių vandens, tuoj parodysiu. Štai toks bus reguliatorius pastatytas. Tai va, jisai statysis tenai, prie išėjimo karšto vandens. Kaip matote, čia yra, sufokusuosiu, karštas įėjimas, iš apačio šaltas įėjimas ir išeina vartojimui. Ir čia galima nustatinėti. Galima nustatinėti max iš 50 laipsnių. Ir galima nustatyti iki, kiek aš matau, iki 20 laipsnių. Gal net ir šaltas vanduo, kad tai. Nu tai esmė tai yra padarysiu, kad būtų čia va užsifiksuoja pastovus 38 laipsniai. Tam, kad atsukus kraną, vandens karšto imtų tiek, kiek jam reikia. Ir jisai pamaišo iš karto su šaltu. Ir taip yra sutaupomas karštas vanduo, nes jeigu taip atsukus čiaupą, tai karštas vanduo pradeda tekėti, kol daeina magistralę iki vieno čiaupo, iki kito čiaupo, iki dušo. Tai yra, karštas vanduo yra bereikalingai šildoma visą magistralę. Ir, kaip sakant, tu jį panaudojai, užsukai ir tas karštas vanduo lieka magistraliai, kuris atviesta. Aišku, iš kiek tai spinduliuoja tos šilumos į aplinką, bet jeigu taip norint sutaupyti, tai įdedam šitokį va. Ir automatiškai, kiek tau reikia karšto šalto, tai yra atsukam kraną max ant karšto čiaupo, maksimaliai, ir automatiškai tu nenudegi, nes būna kartais užkaitinį tiek, kad atsisuki, ten, pavyzdžiui, kokius indus praplauta, dar ką nors, tai tiesiog kartais net pareina rankas gali nudegti. Tai čia bus kaip ir apsauga ir senam žmogui, ir tik tai reikės pripratinti, kad paprasčiausiai čiaupą atsuki į maksimalią padėtį ir tau ateina šiltas vanduo ir tu prausiesi. Ir, kaip sakant, pabandysiu pareguliuoti, pasižiūrėsiu, kokia tai yra optimali temperatūra ir tada galima nustatyti. Bet šitas bus tik tai po gero mėnesio. Dėl ko? Dėl to, kad aš padarysiu šitą pirmiausią testą. Ir bus įdomu palyginti, kaip iš tikrųjų, kiek energijos sutaupoma tokiu va principu. Pastoviai, kaip ir sakiau, nustatau 60 laipsnių. Jisai atviesta, iš karto automatiškai įsijungia. Paliksiu taip. Ar naktį, ar dieną jisai atviesta ir pasižiūrėsim, kokios bus sąnaudos per mėnesį. Šiandien yra balandžio 3 diena. Tai va toks va bus bandymas, galim sakyti. Pačiam įdomu iš tikrųjų, kiek jis sutaupyti, va, pajungus tokį variantą. Tai jeigu kažkokių tai minčių turite, duokit komentarus. Parašykit, ką jūs manote apie tai. Ar įmanoma sutaupyti? Aišku, kad įmanoma, jeigu aš taip galvoju, kad bus įmanoma. Tai pasižiūrėsime grinai po mėnesių, kiek yra suvartojama energijos. Nes tada įsiskaičiuosi ir tos visos dienos, kai tu paprasčiausiai jau nebegalvosi apie tą vandens tą išlaikymą ir ten pataupimą tokio, kaip sakant, kad nebūtų, nes atvažiuoja kartais ir svečių daugiau susinaudoja vandens. Tai bus įdomu pasižiūrėti, kiek iš tikrųjų sunaudoja energijos vien boileris.
pagaminti šiltam vandeniu. Ir po to, po mėnesio įstatysime šitą reguliatorių ir paleisime taip pat mėnesiui, pasižiūrėsime tokiu pačiu principu, nieko nereguliuosiu, 60 laipsnių, automatiškai jisai įsijunginės ir pasižiūrėsime iš tikrųjų, kiek sąnaudų elektros eina sutaupyti su va tokiu paprastu mechanizmu.